Попалась свет. Дерево. Йоп. Pavasarį, kai mūsų Lietuvos aukščiausioji taryba, atkuriamasis Seimas paskelbė žinę, Lietuvos valstybė yra. Mes grįžtame į demokratinių šalių šeimą. Grįžtame tęsti prievartą nutrauktos savo istorijos. Grįžtame vėl būti Europos dalimi. Ta istorinį vakarą tikriausiai nebuvo tokių, kurie išgirsta žinę būtų priėmę vien kaip oficialų pranešimą. Kovo 11-oji pirmiausiai palietė ir sujaudino mūsų žmogiškąją pusę. Nuoširdžiai džiaugiamės, juokiamės ir verkėme, jautėmės laimingais žmonėmis. Žinau, kad tokio jausmo pakartoti neįmanoma. Tačiau labai norėčiau, kad ir šiomis dienomis skambančias kalbas skirtas istoriniai kovo 11-ai ir nepriklausomybės atkūrimo aktui, išgirstume ne tik kaip oficialius žodžius, o kaip gyvą istorijos atspindį. Hey, oh.